Sveiki, čia Endless Route ir šiame video matysite mūsų nuotykius Indonezijos džiunglėse. Kelionę šioje šalyje pradėjome Sumatros saloje Bukitlavag miestelyje netoli Medano. Atvykome čia su tikslu pamatyti orangutanus ir praleisti vieną naktį džiunglėse. Tik svarbu paminėti, kad pasaulyje yra tik kelios vietos, kuriuose galite sutikti šiuos gyventojus. Tai yra Sumatra ir Borneo. Mes pasirinkome pirmąjį variantą ir buvome apdovanoti neįtikėtinos sėkmės, todėl kviečiam žiūrėti. Išaušo diena, kurios laukiame net 5 metus. Diena, kai pagaliau žengsime į Indonezijos džiunglės ir susitiksime su miško žmonėmis orangutanais. Labas rytas, pradėjom šiek tiek rytą kitaip nei planavom, turėjo būti mums pusryčiai, bet kadangi vakar vyko vestuvės, šventė iki ryto, su muzika, ką mes irgi girdėjom, pusryčių šiandien nėra, sakė tik rytoj atsidarys, tai mūsų orangutanų gidas atvedė į kitą vietą, čia turbūt irgi apsistoja žmonės matomai. Labai graži vieta su dideliu vandeniu, tai laukiam pusryčių, nes šiek tiek jau biški nuliūdau, nes eiti į džiunglės ir miegoti džiunglės net nepradėjus eiti su pusryčiais, biški liūdnoka. Reikia pasistiprinti, kad būtų jėgų. Tai žiūrėsim, kaip mums seksis ten. Oras buvo nuostabus, todėl sulaukę gidų pradėjome žygį į Atogražų mišką, kuris buvo netoliese. This is sandalwood. This makes some parfum and spa, cosmetic also. Nors kelionė tik prasidėjo, gana greitai susitikome su pirmosiomis beždžionėmis pavadinimu Thomas Leaf Monkey, kitaip dar vadinama Funky Monkey. Toks vardas tikrai pateisino šių beždžionių maištingą išvaizdą. Per ilgai neužsibuvome ir tęsėme kelionę, trumpai sustodami prie kaučiuko medžių. Vietinis parodė, kaip hevėjo žievėje padarius rieves pradeda tekėti pieno sultis lateksas, kuris surenkamas į tokius indelius. Tomo lapinės beždžionės, kaučiuko medžiai, skorpionai, viskas vyko labai greitai. Net nespėjome pajusti, kai prieš savo akis išvydome pirmąjį orangutaną. Nors didžiąją savo maitinimosi laiko dalį jie praleidžia maitindamiesi vaisiais,
bet taip pat minta vabzdžiais ir gėlėmis, o vaisių stygiaus metu vėl valgo įvairius kitus maisto produktus, įskaitant vidinę žievę, lapus ir kitą augmeniją. Pamatėm filmus orangutanus. Tris matėm. Du ten buvo. Ne, tai vienas pabėgo čia. Jo, bet vienas vabzdžiai liko. Kitą ten filmavo, nesnygės, kurią. No, kitos negali. Valgom vaisius pertraukėlę. Pravalgėm šiek tiek. Uodai puola vis tiek. Sumatros orangutanai beveik visą savo gyvenimą praleidžia medžiuose, sūpuojasi jų viršūnėse ir stato lizdus miegui. Patelės beveik niekada nekeliauja ant žemės, o suaugę patinai tai daro retai. Svarsčiau, ar verta įterpti tai ar ne, bet gražūs vaizdai ir svajonės išsipildymas yra tik viena medalio pusė.
Manau, svarbu paminėti ir tai, kad anot Tarptautinės raudonosios knygos visoms išlikusioms orangutanų rūšims gresia išnykimas. Šiuo metu Sumatros orangutanų yra apie 14 000, Borneo apie 100 000, Tapanulio iki 800. Viena iš pagrindinių priežasčių yra žmonių naikinami miškai, kurių vietovėse yra plečiamos palmių aliejaus plantacijos. Taip pat nelegali prekyba naujagimiais orangutanais. Tačiau viena laimė, kad vis dar yra organizacijų, kurios gelbsti šiuos nepaprastus miško gyventojus ir prisideda prie jų išsaugojimo. Galite prisidėti ir jūs. Vėliau pasileisdavome atgal į džiunglės, tik svarbu paminėti, kad tokių sąlygų metu būtinos ilgos ir tankios kojinės, nes kitaip teks krapštyti dėles iš kelnių, taip kaip nutiko Rokui. Iš kelnių išsikračiau. Resin? You know resin? Rice, yeah. Yeah, resin. This is the resin. So the local people have the problem with the canoe, from the wood, canoe wood, and the hole, the water coming in. But the local people take the resin and then boil. After that fix, the water is not coming again. So really like a candy. So this is the tree. This is the good quality. This is number 1 in here. The tree, there's a gum tree, but this is the resin. This is number 1 in here. This is good quality. In a little bit. It's okay. More little bit. More. It's okay. That is done. Nors ir turėjome vaisių pertraukėlę, po tiek įspūdžių ir kopimo žemyn ir aukštyn, laukėme pietų, kuriuos turėjome užlipę į šį kalną Sumatros džiunglėse. Skanaus iš džiunglių. Valgom džiunglėse. Tą patį pakartą.
Čia yra nasi goreng, višta, ryžiai, kiaušinis, čipsukai ir daržovės. So, long time ago, the local people, they use this tree. You take the bark from the rubber, from the tree. Okay, after that, he wash to the water. He wash. After that, he boil. After that, drinking. That's good medicine about malaria. Now everyone does not really stressing anymore. He just if you have the problem with malaria, he just going to the hospital and then buy some tablet. But like a 30 or 35 years ago, not have the tablet from the hospital. So sometimes, so this is so really bitter. Okay, sometimes the local people put the ginger and lemongrass and brown sugar and then boil together. After this, drinking. Pasistiprinę toliau keliavome, ropojame takais, kol aukštai medžiuose pamatėme gibonus. Vienas iš jų turėjo net mažą jauniklį. Eisim per vandenį. Gerai. Negerai. Suvalgė. Kita keliavimo dalis buvo ėjimas per upę iki vietos, kur turėjome praleisti naktį. Prasilenkėme su labai daug beždžionių. Viena net įsliūkino patikrinti jau įrengtus kambarius, bet greičiausiai nieko nerado.
Šiąnakt čia miegosim. Dabar einam maudytis. Čia kai kas, ko tu nenorėtum matyti. Sumaudėm upiai. Laukiam arbatos ir kavos. Man kava, Roko ir bata. Laksto beždžionės aplinkui. Ten, visur laksto ir ten buvo. Ir odai laksto. Mane puola tiesiog. Parodė, kiek mes turime nuo odų purškalo. O tiek, kad uodas lauria ant kaktos. Baisiai sega. Ten laksto beždžionės. Visai kita beždžionė. Sveiki, sveiki. Tai va, esame džiunglėse. Šiandien turėjom nuostabią dieną. Turą su orangutanais. Tai pradėjom apie 9 ryto eiti. Netrukus įėjus į džiunglės pamatėm pirmosius 3 orangutanus. Tai vieną mamą su vaikučiais. Ilgiau pabuvom, pasigrožėjom, nes nebuvo aišku, ar pamatysim dar. Toliau einant vėl sutiko mamą su beibiu. Tai jinai buvo šiek tiek arčiau. Šiaip sunku gal dar suvokti, kad iš tikro matėm. Ir kažkaip gal po to tik ateis tas suvokimas pamačius video ir nuotraukas, nes dabar dar toks kažkoks sapnas biški. Ir tęsim savo žygį. Šiaip visas žygis ėjom į kalnus. Į kalną ir po to leidomės nuo jo, turėjom pietus viršūniai su gražiu vaizdu ir praleisim naktį džiunglėse čia. Tai šiek tiek odai yra labai sužvėrėję. Čia tiesiog dėl kamerų labai juda, operatorius negali nieko padaryti. Ir graži diena, Rokas pratęs. Tai tik įėjus į miško, paėjus pusę kilometro, pirmą pamatėm Thomas Leaf Monkey, tai yra Tomas lapų beždžionė, taip pat vadinama Funky Monkey ar Punky Monkey, nes turi tokią kaip ir skiauterę, labai gražios beždžionės. Tada matėme taip pat makakas, gibonus, daugybė jų ir taip pat čia buvo prie mūsų makakų gauja kokia 20 ar daugiau jų. O dabar pavalgėm sausainių su arbata, laukiam vakarienės. Pamiršau paminėti, kad šio turo kaina 120 eurų žmogui. Galite rasti 10 eurų pigiau, 10 eurų brangiau. Bet šiaip apie 120 eurų kainuoja. 2 dienų turas. 2 dienų su nakvynė džiunglėse, 2 pietus, 1 vakarienė, 1 pusryčiai, vaisiai, užkandžiai, arbata ir vanduo. Ir gyvūnėlį. Gyvūnėlį nemokami įskaičiuota į kainą. Taip pat ir mokesčiai aplinkai. Nacionaliniai parkai. Čia buvo Endless Route. Endless Route. Vamzdis Subscribe.
Laukiam vakarienės ir pradėjo labai lyti. Tai dar pasidžiaugiam, bet kadangi puolė odai, tai dabar džiaugiamės dar labiau. Nes jų nebėra. Ir yra griaustinis, bet šitas yra su stogu, ten guli Rokas. Tai labai gerai. Ir tinklelis už nugaros. Maudomės. Smagu. Malonu. Tikiuosi neatplauks lizardas. Čia toks didelis buvo atplaukęs. Įsivaizduoju, kad girdėsi. Jaučiu nelabai. Tu irgi jaučiu. Labas. Oh, this is a potato cake. Yeah. And this is tofu and soybean. Tofu and soybean. We cook with the onion, garlic, tomato, and chili. You can take little bit, but this is not spicy. Can take more. It's enough. Enjoy your dinner. Labas rytas. Labas rytas. Pabudom šiandien džiunglėse. Sunku suprasti, ar lyja, ar čiulpa, nes labai teko, bet visą naktį pralyjo. Tai greičiausiai bus šlapia džiunglėse, kai eisim. Tai va, atsikėlėm po 20 kartų turbūt. Kažkas to. Ja. Ir lauksim pusryčių kažkada. Lekiam. Ruošiamės antrai dienai, laukia žygis vėl į džiunglės, bet šį kartą žymiai trupesnis ir raftingas per upę su padomu. Tikimės, kad bus didesnė ir sraudesnė upė.
Kadangi vakar nusileidome prie upės slėnio, kad pamatytume orangutanus, teko atgal kopti į kalną. Po naktinės liūties jautėsi ypatingai didelė drėgmė, todėl netrukus buvome kiaurai šlapi ir pasidarėme vandens pertraukėlę, nes tokiamis sąlygomis buvo labai svarbu nedehidratuoti. Žinojome, kad ši diena bus trumpesnė, todėl neturėjome per didelių lūkesčių, tik norėjome pamatyti bent vieną orangutaną paskutinį kartą. Laikas tiksėjo, todėl ėjome į vietas, kur yra daug vaisių, bet nieko. Gidai be perstojo žvalgėsi viršūnėse, kol pagaliau pamatė vieną orangutaną, sėdintį medyje. Antroji diena ėjom džiunglėse, atrodo, kad jau galbūt nebepamatysim orangutanų ir pamatėm dar vieną didelį berniuką, kuris buvo aukštai. Čia aplinkui daug, sako, miško mangai vadinami ir labai užsiuodžia, tai buvo lizdas ir radom jį aukštai. Pavyko šiek tiek nufilmuoti, bet ne taip kaip vakar, bet labai džiaugiamės, didelis berniukas buvo. Ir viskas. Ir kol džiaugiamės dabartiniais laimėjimais ir atrodė, kad sėkmė mums nusišypsojo, nutiko pats neįtikėčiausias dalykas. Prieš mūsų akis pasirodė didelis patinas, kuris sekė patelę. Išvysti tokį reginį labai maža tikimybė, bet džiunglių dievai mums padėjo. Don't be panic, don't be panic.
Laikas džiunglėse praskriejo, bet jį tapo vienu gražiausių mūsų nuotykių gyvenime. Todėl ačiū, kad buvot kartu ir iki.